Sveiki, mėly mano jutuberiai. Smagu žiūrėti į kai didėja mano prenumeruotojai. Prenumeruokit. Kiek ten atsimenu, yra neužsiprenumeravę 8,9. Neužsiprenumeravę tik promenaliai, tai yra 9. Užprenumeruoti žmonės. Gal bus ir padaugėja. Tai va, tai grįžtam į praeitų metų tapimą. Tai matau, kaip matote, šitas 2024 metų, šitas irgi 24 metų, 25 metų dar bus. Laukite, intriga, bus dvi, tai ta antroji bus tokia mano patirtimi, pirma bus, tai pamatysite irgi. Tai ir žiūrėkite mano TikToką, aš turiu TikToką ir YouTube'ą. Ir vat, užsiradinęs TikTok'e, ten Mykolas Jonyla, žodžiu, susirasi TikTok'e. Tai va, tai laikinkit, rašykit komentarus. Matau, kad didėja ir prenumeruotojų. Šiuo metu matau, yra 23, norėčiau. Jeigu surinksim daugiau, tai visą apžvalgą padarysim praeitų metų, šių metų, kai kėliau. Tai va, tai dėsiu ir, kaip sakyti, ir TikToko pažiūrėsim apžvalgą, kada pradėjau į TikToką keltai praeitų metų. Nes čia buvo mano asmeninis reikalas, čia biški buvo netiekčių vieno dalyko asmeninių, tai netiekčių. Tai va, tai asmeninių mano reikalų čia, sakyti, nenuklystam nuo žodžių. Tai va, tai rašykit komentarus. Laukite, kas bus naujo įdėta. Jeigu aš žiūriu, kas į savaitę ir kas įdėta, tai ką įkelius, žiūrėkit, ką dar įkelsiu ir kiek žiūriu pats, kiek peržiūrų, kiek žmonės peržiūrė, ar kažkas daugiau. Tai pasakyti smagu matant, žiūriu ir galiu ir padaryti per televiziją Dakaro savo, ką žiūri Dakarą, už ką palaikau, galiu priminti, ką jūs palaikot, galite irgi parašyti iš Dakaro, jeigu temą apie Dakarą norit, apie Dakarą kažką pakomentuokit. Ką jūs palaikot, man irgi šis įdomus, ką mano prenumeruotojai pasižiūri, kokie prenumeruotojai, kokie žiūrovą. Ta lenktynininką palaiko, ne į temą čia biški gal. Tai va, baigiu kalbas ir žiūrim mano 24 metų apžvalgą. Tai va, tai smagu dar kitą sugrįžti į praeitų metų apžvalgą. Ir ką, mėly žmonės, grįžtam į 25 metų pradžią. Tai
visus su praėjusiu šventėm, su praėjusiu naujaku. Iki pasimatymo.